Sveiki, tęsėme rubriką apie beprasmišką Europos parlamento narių išrinktų Lietuvoje gyvenimą, apie tai, kokią naudą jie atneša visuomeniai, kam jie reikalingi tie 11 žmonių, kurios Lietuvos tauta pasiunčia į Briuselį. Taigi šiandien pažiūrėkime į Andrikinę. Andrikinė yra išrinkta Tėvynės sąjungos sąraše, kągi ji gero nuveikia. Visų pirma, atkreipkime dėmesį į kompetenciją. Aš manau, kad kompetencijos klausimas yra pakankamai svarbus. Ji sako, kad ji šneka prancūzų ir ispanų kalbom. Aš neradau nė vieno video Europos parlamente, kad ji būtų nufilmuota kalbant prancūziškai arba ispaniškai. Iš to aš tiesiog darau išvadą, kad ji meluoja. Jeigu ji kalbėtų ispaniškai arba prancūziškai, aš rašiau tokį video. Akivaizdu. Ji visada, netgi kai kalba anglų kalba, ji visada skaito iš lapelio. Kitaip tariant, ji paima lapelį va taip 2 rankom ir skaito. Dažnai ji nepataiko į žodžius, kurie yra parašyti, ir tada ji pasitaiso. Ji kartais netgi atsiprašo, kad netaisyklingai perskaitė žodį, ne tą žodį perskaitė, kuris yra parašyta lapelėje. Jos lapelėje yra parašyti pakankamai sudėtingi žodžiai anglų kalba. Pavyzdžiui, prerequisite arba per se. Aš manau, kad ji nesupranta šitų žodžių prasmės, kai ji šneka. Ta prasme, jeigu ji padėtų lapelį, ji nesugebėtų pasakyti tą patį. Pažiūrim vieną pavyzdį. Ji netgi skaito tą lapelį, lyg tai ji būtų kažkokia Sovietų sąjungos mokytoja, o ne žmogus, kuris moka mąstyti. Pažiūrim. If Cambodia is acting in violation of its obligation under the EBA regulation, the tariff preferences it currently enjoys must be temporarily withdrawn. We urge the Cambodian government to reverse the decision to dissolve the opposition party, restore the elected members of the parliament and commune council to the opposition, allow the full participation of opposition parties in public life. Taigi matome, tokios stiliaus yra kalbos, kur viskas yra visada skaitoma. Pas ją nėra nė vienos kalbos Europos parlamente, kad ji būtų be lapelio ir kad ji savo žodžiais galėtų kažką paaiškinti arba replikuoti, reiškia dalyvauti diskusijoje. Dabar žiūrėkite, visos jos kalbos dalinamos į turbūt 3 grupės. Pas ją yra tų kalbų, mes matome. Viena tai yra kalbos apie Rusiją, apie tai, kokia tai yra bloga valstybė. Kita grupė tai yra apie žmogaus teisės skirtingose pasaulio vietose. Ir trečia yra apie prekybos teisę. Tai žiūrėkite, apie Rusiją, tai yra akivaizdžios kalbos. Ten nėra kažkokio įnašo intelektinio. Kas man krito į akis iš visų jos kalbų apie Rusiją, tai jos pasisakymas apie tai, kad, kaip ji sako, aš net pacituosiu, Europos Sąjungos atsakas į Rusijos agresijos grėsmę iki šiol buvo silpnas, nes didelė mūsų politinio elito dalis, ypač Europos vakaruose, vis dar nepripažįsta šios grėsmės. Kitaip tariant, ji sako, kad Europos Sąjunga netiki jai, kad Rusija yra antiek didelė grėsmė. Taigi ji pripažįsta, faktiškai, ką daugelis žmonių ir sako, kurie, pavyzdžiui, yra paskelbti grėsmę nacionaliniam saugumui, kad, nėra tokia Rusija pavojinga. Taigi tie žmonės, kurie sako, kad Rusija nėra tokia pavojinga, anot Andrikinės, jų nuomonė sutampa su vakarų Europos elitu. Ji taip pasakė. Aš apskritai nemanau, kad vakarų Europa būtų kažkokia rusofilinė arba prorusiška. Sankcijos yra įvestos. Jos yra įvestos labai seniai, jos nėra atšauktos. Aš nematau, kas jai nepatinka. Ji tiesiog, kaip visada, reikia pasakyti kažkokią frazę, kad ji nebūtų durna, kad ji neatrodytų durna ir kad būtų kažkaip pozityvi. Bet intelektinio įnašo nėra absoliučiai jokio. Kitos jos kalbos yra apie žmogaus teisės skirtingose pasaulio valstybėse. Pavyzdžiui, ji kritikuoja Kubą dėl to, kad Kuba neratifikavo iki galo pilietinių ir politinių teisių pakto.
Tai yra geras pastebėjimas. Kuba neratifikavo šito pakto. Šitą paktą ratifikavo Lietuva. Tai Andrikienė, kai jį kritikuoja Kubą, ji turėtų paaiškinti kubiečiams, kad kubiečiai padarytų kaip lietuviai. Jeigu jūs ratifikavote sutartį, pasirašėte ją, tai nereiškia, kad jūs turite ją vykdyti. Ir Andrikienė turėtų pasakyti, nu vat žiūrėkit, mes lietuviai ratifikavome ir nieko nevykdome. Tai jūs kubiečiai padarykite tą patį, atrodysit lyg tai netgi kaip mes. Būtų tas pats. Tai vat, tai yra tokio lygmens žmogus, kuris nesupranta bendro paveikslo, bet kuriam kažkas ten parašo, ten kalba kažkokį lapelį, kurį vat moka perskaityti. Nu gerai, kad moka skaityti. Kitas dalykas, jį pavyzdžiui kritikuoja Egiptą ir nori, kad Egiptas įvykdytų savo tarptautinius įsipareigojimus dėl mirties bausmės. Egipte yra mirties bausmė ir Andrikienė kritikuoja Egiptą, sako, kad Egiptas turi tarptautinius įsipareigojimus. Dabar pažiūrime, ar Egiptas ratifikavo sutartį dėl mirties bausmės draudimo. Tai yra antrasis papildomas protokolas prie šito pakto. Ne, Egiptas šito dokumento nepasirašė. Tai todėl jis neturi įsipareigojimų. Jeigu Egiptas pasirašytų šitai sutartį, jis turėtų įsipareigojimų. Bet kadangi Egiptas nepasirašė, jis neturi tokių įsipareigojimų. Šitą dalyką reikėtų kažkaip paaiškinti Andrikienei, nes ji nori dar eiti į Europos parlamentą ir jai reikėtų žinot, kad jeigu tu nepasirašai, tu nieko neprivalai. O jeigu tu pasirašai kaip Lietuva, tada tu privalai. Taip, tada tu privalai. Tai yra labai svarbu. Toliau ji, pavyzdžiui, kritikuoja Vietnamą. Dėl to, kad Vietnamas persekioja žmonės dėl jų pasisakymų, dėl jų nuomonės. Dėl to, kad Vietnamas sudaro visokiausius sąrašus žurnalistų, kurie laisvai išreiškia savo nuomonę. Bet už ką Jungtinės tautos kritikuoja Lietuvą? Šią vasarą, praeitą vasarą, pernai Liepos 26 dieną aš laimėjau bylą prieš Lietuvą, kur Lietuva yra pasmerkta dėl Lietuvos valstybės saugumo departamento sudaromo grėsmių nacionaliniam saugumui sąrašo. Ir į tą sąrašą yra patekę ekspertai EU, yra patekę kiti žurnalistai už jų nuomonę. Tai kadangi Lietuva sudarinėja tokį VSD grėsmių nacionaliniam saugumui sąrašą, į kurį žmonės yra įtraukiami dėl jų kritikos vyriausybės atžvilgių, ar nereikėtų Andrikienei susitvarkyti su šito reikalu, nes Lietuva iki šiol neįvykdė Jungtinių tautų sprendimo, ir tik tai po to pult Vietnamą, kur yra žmogaus sąžinė. Tu jeigu kažką darai, tu turėk sąžinę. Tu pažiūrėk, ar mano šalis tikrai yra geresnė. Ir kai tu pamatai, kad tavo šalis yra blogesnė, tai tu pradėk nuo savo šalies. Ir po to tenai aiškink kažką Vietnamui. Nu ir be abejo, pas ją yra ten kalba apie korupciją Rumunijoje. Rumunijoje turbūt yra korupcija. Turbūt Rumunijoje yra korupcija. Bet ar ten padėtis tikrai yra kažkuo geresnė arba blogesnė nei Lietuvoje? Aš tai sakyčiau, kad Lietuvai reikia padaryti didelį progresą, kad Lietuva taptų tokia kaip Rumunija. Nes mes atsiliekam pagal daugelį rodiklių nuo Rumunijos. Nu ir pagaliau ji priklauso tokiam tarptautinės prekybos komitetui. Ir jinai yra jos kalba, pavyzdžiui, kur ji sveikina tai, kad ES pasirašo investicijų apsaugos sutartį su Taivaniu. Nuostabi sutartis. Aš irgi noriu pasveikinti Taivanį su tokia sutartimi. Kodėl aš noriu pasveikinti Taivanį? Todėl, kad pavyzdžiui Latviai, o čia yra konkreti mano byla, Latviai investuoja pinigus į Lietuvą, milijonus eurų investuoja į Lietuvą, nori kurti Lietuvoje darbo vietas. Latviai, tai netolygi. Ir Lietuvos vyriausybė, tos visos institucijos, tos teisėsaugos institucijos atima Latvių pinigus. Latviai tada sako, taigi Lietuva ir Latvija pasirašė sutartį dėl
investicijų apsaugos. Jūs neturite teisės atimti mūsų pinigus Lietuvoje suinvestuotus. Dėl to, kad mes pasirašėm sutartį. Latvija ir Lietuva, mesgi pasirašėm sutartį su Lietuva. Jūs neturite teisės taip elgtis su mūsų pinigais, kuriuos mes padėjome į Lietuvą. Tai nėra nusikalstami pinigai, niekur nėra įrodyta, kad tai būtų kažkokio nusikaltimo pinigai. Bet lietuviai tiesiog atėmė, VSD atėmė tos pinigus. Tai dabar, kadangi Lietuvos pozicija yra ta, kad, nepaisant to, kad mes su Latviais kažką pasirašėm, tai yra neprivaloma, dabar Latvijai galės įkurt offshorinę įmonę Taivanėje ir investuoti Lietuvoje savo pinigus kaip taivaniečiai, kaip įmonė registruota Taivanėje. Ir tokiu būdu Latvijų pinigai bus apsaugoti Lietuvoje. Tai dabar aš irgi esu laimingas, kaip ir Andrikienė, jį sveikina Taivanį su šitą sutartim, aš irgi sveikinu ir Taivanį, ir Latvijos su šitą sutartim, nes dabar pagaliau Latviai, įkurdami įmonės Taivanėje, galės būti apsaugoti Lietuvoje. Bet tai yra labai sudėtingas dalykas, jie šito nesupranta, biologiškai jie labai sunku suprasti tokius sudėtingus dalykus. Jie nesupranta daugumos žodžių, kurios perskaito.